jūs sveiki gyvi. Ta prasme, aš laukiau čia 5 dienas to keltą ir man kun tik parašė, jau kelts ir kraunam, sak, tu vėlauji. Na savo, esu visiškai pripat 5 minutės. Važiuoju, belekiek šitą visų greičių ant nuliaus. Wow. Nejaugi pavėlaus dar į keltą. Iškart į muitinį, sako, važiuoti. Man parašė, važiuok iškart į muitinį. Wow, ta prasme, parašė prieš 20 minučių, kad lajus atplauk. Viskas, jau atseit, išplauk. Jo, papa. Gera, kad čia aplinko vis laik sėdėjo. Žiūrėk, lenkėjams toks abus. Opa. Per žiedą. Opa. Wow, ta prasme, nejaugi prarasiu keltą. Negaliu patikėti. Tikiuosi suspėsiu. Labai tikiuosi suspėti. Biletse de alıp yoksa hamsını alıp birden yoklayıp bırakır o. Cəmdən desən axtarırlar bunu. Onu birbaşa göndərək cəmiyə. Gömrüyə. Savo žiaurė sudėtinga, niek nespront. Čia, kažkokį. Tai reikėjo dar susimokėti doleriais, tik tą priėm. Dar reikėjo bėgti į banką. Wow, gera, dabar net nenormaliai nepaaiškint, kur važiuoti. Customs. Wow, kaip čia nieks neaišku, kur važiuoti. Čia kažkas panašaus. Sorry, I'm going to the ship. Where? There's customs here, no? Yes. Where to go? Where customs? Where is customs? Not here. Hello. I'm a bit late. I'm going to ship. Where are you from? Litva. What's your baggage? Yes? No, baggage. just clothes. Listen to the Savo kažkaip nesąmonė, aš nesuprantu, čia nėra kažkokios aiškios procedūros, kur kon daryti. Savo tikiuosi, aš čia suspėsiu. Tai čia tipo, kaip suprant, yra normalu. Kaip tau laivs neišplauktų, tiesiog uosti sėdi ir lauki. Belekiek reikalų. Jau lauku čia apie valandą laiką, vien dėl to, kad Aniai nesūgė pats susikalbėti. Atvarau vien viet, ne, tau reikia kitur, nuvarau kiet viet, ne, tau reikia kitur. Kažkon susimokėti pasirodo reikėjo dar, nuvariau į banką susimokėti, pietų mets. Gal suradau, ten kažkokie darbuotojai atėjo iš pietų pakėlio, nu cepelinų bevalgant. Sumokėjau, grįžau atgal stau čekį vėl, sak, sėdėk mašino lauk. Šiaip aš jau virš valandos čia esu tiesiog. Kur man sakė, 5 minutės. Kur aš sakiau, už 5 minučių atvažiausiu, gerą sak lauk. Ir aš dabar čia virš valandos tik. Šitą atsistojus tiesiog pasport kontrolą atseit lauk.
Susimokėjau šitą kontį kažkaip nesąmonį. Dar $15. Ir čia turi turėti dolerės pinigus, tą prasme. Gera, kad aš kažkokiu būdu tai turėjau, kiek man reikėjo. Prie įvažiavimą $40. Už parkingą kažkokį įvažiavimą $10. Ir dabar čia dar atvažiaus dar $15. Lygiai beveik tik pat turėjau ir likiant $3. Jeigu kažkur dar reikės to dolerių, tai man ragas aš pasileiktų čia gyventi. Nepatikėsit, žinok, jaučiai leidą. Wow. Žiūrėkit, aš uosti. Wow, beveik po 2 valandų. Į leidą gavau štampą. Sakė, važiuoti teisę. Aišku, aš dabar tu jau jaučiu pasiklysiu, bet turėčiau laivą kažkur pamatyti. Tai Anunta Veins laivas. Akademikas. Mano turbūt profesorius Gulis. Mona laivas. Unta profesorius Gulis. Pagaliau esam prie laivą. Oh, drone? Drone? No, only joystick. Drone? No drone, only this, only batteries. Hayır. My drone is in Tbilisi. Bu ne? Drone değil. I have this but no drone. No drone, only batteries. Bu ne? Ne için bu? This is for drone but I don't have drone. Bu ne içindi bu? Ne içindi? Ne için? Böyle uçuş, ikra, Yes, Play? it's joystick. joystick. It is for drone. But my drone in Tbilisi. My drone Tbilisi. I don't- Aa bu drone tipliyse bu böyle. Şöyle sakla bunu. Bek, padajcı. Nepatikėsit. Galėtum tai pakelk mane, parodyk kalbą. Atėjo Mona eilė. Ai, tai žinokit, noriu priminti, kad drons Azerbaidžian yra draudžiams. Tai tas drons ir paslėpts pas mane mašino, bet pultėlis buvo padėts ant sėdynės. Tai žodžiu, rado pultėlį, kažkom klausinėjai, bet ant paskiau tiesiog užmirš, kad rado tom pultėlį ir tiesiog leido važiuoti toliau. O kur ir drons parodys paskiau. Mani patį paskutinį leidį laivą. Kokia garbė. Sağa. Right. Viskas pagaliau, jo papa. Šitą mašinioką paleiktam čia. Saka, eiko, tai kur eiti? Iš kur aš žinau, kur eiti? Nu žodžiu, ačiū Dievo, pavyko, žinokit, monito laivą, plauksim į Kazachstaną. Šito toks laivas. Žinokit, sakė eiti teisę, nežinau, kur eiti, tiesiog eina viskas. Čia tai kits laivas. Sajo, čia bus pasiklys, iš kur aš žinau, kur eiti. Žodžiu, mano laivas turėtų plaukti apie parą laiką. Bet vėl dabar neaišku, koks bus ors. Jeigu geras ors, tai per 22 gal valandas turi nuplaukti.
Jeigu kažkoks blogas oras, gali būti, kad reikės ant kronto pastovėti dar ilgai. Eik, tai žinok, aš čia niekur netėjau. Tai kur tu čia man eit? Jo, papa, nesuprantu. Kažkur ne čia esu ateis. Там прямо до конца. Там прямо. Спасибо. Вы пассажир или шофер? Драйвер? With my car. Car, окей. Ваше имя? What's your name? Paulius. Paulius, Roman. Латвия? Lietuva. Litva. Еще раз name точно произнесите. Name. Paulius. Paulus. Paulius Samoška. Самошка. Самошка. Нет. Черненко до Василия. О, passenger. Paulius. Вот это? Ага. Paulus. Так, смотрите, ну как вы Так, один человек еще придет, тоже Латвия. Вы двое будете. Сейчас один, потом второй. Так. По-русски знаешь? Чуть-чуть. Пока ты один. А? Пока ты комната один. After After? one here. After one more guy here. No problem. All good. Oldu. Спасибо. Eina savo, kur aš čia papauliau. Gera, turim tokį kajutkį. Dabar viens, saik po to atvarys dar viens bičius. Čia mes tiek mėgosim dviese. Bet šiaip saika bus Latvis berods. Šiaip Ana galvoja, kad aš esu iš Latvijos, neskau iš Lietuvos. Sak, tai vėliau bus dar vienas iš Latvijos. Tai gal lietuvis čia bus. Jo, tai šitą, kol mes turim kajutkę, kopiečius. Nu, jie su kopiečiom jau gali paliepti čia į viršų. Nes čia ir dar dvi lovos, tikiuosi, nu mes nenaudosim. Net dar. Čia iš to šalia dar vienas laivas, lavo panašus ir mūsų irgi laivas. Na savo šitą atneš patalinį. Na žodžiu, pasiklaus jo pats, kaip norės. Krioklėlį, veidrodis, kas čia? Ai, nuspintas. Gelbėjimus lėmėnį. Tikiuosi neprireiks. Eik, jūs turbūt juokaujat, pažiūrėkit. Čia šitą nėra to užraktą, kad lovą užsidaryt. Tai ir užkirs bambalys tiesiog, kad nenukrėstų lovą. Eik, tu jūs juokaujat turbūt, taigi čia man nukris ant galvos.
Na savo čia tiep, okei. Gerai, tos sofos sėdėti negali. Gali tik tą gulėti. Tai kon bandom pasikloti lovą. Šiaip čia nėra kaldros. Ir tiesiog dvi paklodis ir pagalis užvalkals. Bet svarbu kvep. Kodėl ant mono pagalvis ir tiesiog bato antspaudas? Tiesiog aš buvau užlipę ant 2 antspaudą. Šitą 46 išmėr. Kas čia per peilą? Na ja. Na nežinau, tikiuosi nebus šalta naktį. Nes kaldra tai turi tik tavo tokį. Šiaip įdomu, ką žinai, ar aš tilpstu lovą išves. Atrodo labai trumpa. Šiaip ganėtina patogi iš tikrųjų, bet jeigu ta lova nukris naktį, aš tiep išsigosiu jaučiu. Jo, okei, ta kelionė čia man kainavo. Tai išves su mašinos persikėlimu sumokėjau apie $550. Tai nežinau, kiek čia apie 500 eurų, žodžiu. Pažiūrėkim, ką atrodo tualetą. Šiaip, iš tikrųjų visai švarus, ane? Svarbiausia švarus. Neužsirakė. O čia turėsim ir dušą tokį. Nu, visai neblogas šiaip. Nieko blogo negaliu pasakyti. Tai ko, varom biškį apeisim aplink laivą. Pažiūrėsim, ką atrodo tas mano profesorius. Šiaip žinokit, iškart kom pastebėjau, tai tus turėklas. Šiaip kaip laivi, tikra gražus turėkla. Atrodo, kad miesti būtų kažkur tokie. Turėkla labai gražus. Užuolaidas. Užuolaidas irgi geras. Čia nukuisiu jaučiu padaryti, kad galėtum longą atsidaryti. Ai, tarp kitko, dabar jau yra po 5:20, o muniai ten apie 12 valandų dainos rašė, kad aš jau vėlauju. Tai nu to laiką jau 5 valandas praėjo. Tai gal niekur baisiai ir nevėlavau. Tai va šitą tokį didžiaus denį turim, paskiau ir dar 2 aukštį ir 3, žodžiu 3 aukštą, kur gali vaikščioti. Čia galbūt birpongą žaisėm, kaip suprantu, nežinau, kam tas stals. Profesor Gul Baku. Šitą užliepus 2 aukštas. Toksa. Šiaip tuo keltą amžius tai labai panašus kaip ir kur plaukiau prieš tai Vilnius. Tai tas irgi 8-7 metų berods ir statybs. Tai irgi jau toks pavargis iš tiesų. Labai tikiuosi, kad nereikės mums gelbėtis. Šiaip medinė turėkla irgi žiauriai keista. Tikiuosi, kad mums nereikės gelbėtis su tom valtim, nes, žinokit, aš abejoju, kada nors čia ir praeis kažkokį technikinį. Tokį senoviškus tos valtis, kad čia šakis. Jaučka pastatė laivą, tai tos valtis irgi čia tos pačios tebėra. Ten tai kažkiek indikatorė, abejoju, yra neveik. Su fani yra apkalti. Kon, kelsimės.
per Kaspijos jūrą. Šiaip iš tikrųjų Kaspijos jūra net nėra tai kaip tikra jūra, nes on yra tiesiog didžiausias ežeras visam pasaulyje. Nu, vadinama jūra, nes sūrus vundo ir beleko iki didžiaus, bet iš tikrųjų jokių sąsajų prie vandenynų netor, tai kad ir tokia netikra jūra, iš tikrųjų ežeras, plauksėm per ežerą. Gerai, šiaip mačiau apačio ir ten toks kaip salions, stau televizorius pastatyts, ir arbatas, sausainių gali pasiimti. Nu, varom atsigert arbatėlis gal biškį. Jau 7 valandų vakar įsijungiau švėjas. Tuok turėjom švėjas kambarį. Vis dar esam kronti. Vis dar stovom prie kronti ir nikap neišplaukam. Jo, papa, aš jau prieš 6 valandas. Ta prasme, muniai prieš 6 valandas rašė telefon, kad aš vėlauju. Aš vėlauju. Pilav? Ha, pilav yok mu? Bu pirinç pilavsız olmaz. Pirinç pilavsız olmaz bu. Tokį sriubytį, reikia. Abi ya ne güzel hizmet. Tokį skanį sriubą. Wow. Sriuba 9,3 iš 10. Žiaurė gera sriuba. Ir taip valgyt norėjau. Labai skaniai pavalgiau. Tai jo, pasirodo, čia mūsų teikeri yra žmonių. Iki 30 žmonių jaučiu. Visi sutilpom prie 6 stalų. Prie manęs net nieks nesisėda, švėjas pats sėdėjau. Jaučiu galvo, aš čia atvarė kažkoks miestietis. Nesisėsiam prie nuo. Tai jo, turėjom jau posi 8 vakar. Pepsiaus dar gavau išsinešimų. Posi 8 ir mes dar neišplaukiam. Vis dar neišplaukta. Šiaip man labai patinka sausainį dėžėčiai. Toik tiesiog. Gal ir tol valgom. 9 valandų vakar. Pagaliau išplaukam. Jau, papa. Jau, papa. Pirtis pakurta. Pagaliau išjudam. Eina savo. Aš tik niekaip nesuprantu, kodėl mes turim čia prieš 8 valandas į ton keltą visi atsisėsti ir laukti. Nu kaip man nedain. Kodėl negalim tiesiog visi suvažiuoti ir išplaukti? Dabar visi suvažiuojam, pasėdam beveik kiek valandų video ir išplaukam.
šiaip gali būti, kad mes daugiau niekada nebesusitiksim su Azerbaidžanu. Niekada gyvenime. Ate. Hello. Yok, geç yok. Vienuolikt valandų vakar varysime įguoti jau. Ai, pas mun dar atėjo kambariuks iš Azerbaidžano, ir internetą neturėjom, be šansų susišnekėti. Nika. Nu labas rytas. Kap šį naktį mūni nervin mono kambariuks. Negaliu patikėti. Unteik, stipriai, knark. Aš čia daužiau per sienis visur. Kad tik prabost. Nika, bišk prabund, vėl toliau knark. Bet kaip. Pat blogiausia naktis per paskutinį mėnesį jaučiu man. Wow, tai buvo bloga. Dabar 7:35 ir dabar šitą kuntik ėja ir dauži visiems per duris žadien eiti valgyti. Kur yra logika žadinti po 8 ryt, ką eitume mes valgyti? Nesuprantu, bet einam valgyti. Pusryčiai. Да, сел раз, ты что, да не брал, холодильник, я не мог, морозилки, я говорю. Да, блядь, конечно. Nu kon, 17 kelionės valanda. Esam kažkur vidury Kaspijos jūros. Iš tikrųjų negaliu pasakyti tiksliai, kur esam, nes nėra internet. Esam visiškai be ryšiaus čia visi. Iš tikrųjų visai kuntik mačiau, kad kažkoks čia iš įgulos darbuotojų tiesiog paėmė kažkokį šiukšlių maišą ir tiep šitą išmet per bortą. Spėjau dar nuotrauką padaryti. Tai čia dar unteik ir normal tiesiog šiukšlis mėtyti per bortą. Mona pirmoji naktis laive tragiška, labai maža mėgojau, nes kambarioks belek apgarsė knarki
kajutkė plus 35 laipsnė, viso pilnumo šildėms atidaryts, nikap negalbi reguliuotės prisimažinti. Tai buvau prabodis ir 1 valandą, ir 3, ir 5, ir nuo 5 jau nebeužmigau, tiesiog varčiaus. Visa laimė, kad bent jau maists yra normalus. Vakar vakarienė buvo gera, šiandien pusryčiai ir tai kiaušinė visai gera suei. Įdomi kompą serviraus per pietus dar. Nežinau, net neįsivaizduoju iš tikrųjų unkeik matos, bet laivs siubon ganėtina stipriai. Neatrodo, kad būtų didelis bangas, bet dieną pačiau, kad reikia eit važiau su arbata valgyklo, tai taip šitą jau ein tukšt. Dabar kaip ein vidurliniais visai normaliai, bet jeigu reikia eit kažkur palei šoną, tai toks wow. Jūros bangos išplaus. Вечер там будет. Вечера. Вечера? Да, там. Румыния. Откуда ты? Литвей. Литвы. Я Азербайджан. Азербайджан. Да. You with truck? Driver? Да, ты. Ты как ты живешь, а? Нету такой? Нет, все Спутник. да? Спутник Да где? это, Energy. А, Red Bull. Red Bull, да. Хороший. Ну, хороший ты хороший. Это ходи. Это заводской. Сама. А, это? А, это Галима. Азербайджан техника. Да. 3 hours. А, Good. Žinot, taip pagalvojau, kad aš ne kažkon čia veiku tam į laivį, tai būtų visai prikols nueiti 10 000 žingsnių laivį. Laiką turėjom visą parą. Gerai, iš tikrųjų šiandien aš jau esu nueis 3000 žingsnių. Nu tai kon, 7000 belieka, einam pasivaikščioti. Tarp kitko, aš vaikštau su šiliopansas, kad tik neišskrėstų, Jezu. $7500. Saulė išlinda. Jee, 10 000 padaryta laivė. Liuks. Einam pietauti. Šiandien mūsų pietus makarona su sriuba ir limonadas.
Jau buvau žiauriai alkans, tai makarona 8 iš 10. Osman abi. Ya. Osman abi ölüyor ya. Ne var? Güzel bence. Atplaukim, atplaukim. Buradan bineceğim. Kolegos, atplaukėm šitai Kazachstanas. Eina savo pagaliau. Biški viršparos užtrukom. Bet aišku, dabar nusileisim į apačią ir dar bus pasų kontrolė paskiau išvažiavus. Bet jau varom link mašinas. Volkswagen Passat veita. Kokun seneliukai tikiuosi užsives, nes mes turėjom vieni pirmųjų išvažiuoti. Labai tikiuosi užsives. Fuh. Yes! Kapas atoklis pasiruošęs kelionę po Kazachstaną. Atvariau į pasų kontrolį, nieks dar nedėjo, tiesiog atplaukėm ir visi laukam. Nėra ne vien muitininkų. Wow. Pirmą valandą nakties tik sugebėjau išeiti iš muitinis. Tik daug reikalų. Mašinas importo, žodžiu. 5 valandas, realiai. Išlipom iš laivų ir 5 valandas. Prakimarinom dar. Šitą pasatans. Ai. O 2 valandą nakties. Aš tik dabar pravažiavau. Ta prasme, tokį žiaurį sen. Kazachstaną jaučiu, pat žiauriausi, kokį tiek ir buvėm. Aš dar prisidėjau tas, kad aš su keltu atplaukiau. Bet aš Afriko tokių nesąmonių neturėjau. Tiesiog reikėjo eiti per kažkokius 8 veids. Skirtingos veidos ir rinktis kažkokius štampus. Atrodo, visko susirinkau, nuvažiuoju ten, kur jau turi išleisti. Ne, sak, trūks dar. Nors vieno vieto sakė, kad nereik, čia nereik. Ir galų vis tiek nebereikėjo ir praleidų vietų štampų. O 2 valandą nakties mes atplaukėm, nežinau, 6-7, 18 000 valandų praleidau aš čia. Bet įvažiavom į Kazachstaną! Pirmieji Kazachstano keliai. Kazachstan. Ten, manau, labai juokingi ir stulpa ant gatvės. Ta prasme. Pažiūrėkit, ką ten yra nei blikčio dar. Žodžiu, pamatysit tai jau. Ir ta prasme dar prieš išvažiuojant, kur mašiną tikrint žmonės. Tai dar Coca-Cola pamatėm sėdynės ir tam Coca-Cola paėm dar žmonės. O, šokoladus gal tu ir netur. Rod, super, Coca-Cola. Imkit, sagautum Coca-Cola, tik daugėt man važiuoti iš čia laukom. Tai vienam atidaviau kolą, paskiau kits priejai.
įjungi WhatsApp, sako, nusiūsk linkėjims mano žmona. Tai dar linkėjims žmona siunčiau. Žodžiu, čia tengul visus atidirbė, pavaikšta. Jėza, okei, greigal. Čia Las Vegasas ar Kazachstanas nebesupranta. Buvau susiradęs tokį viešbutį. Bet tai aišku, dabar jau ir posi 3 naktiais. Ir į ton viešbutį mums nieks nebeleido jau. Tiesiog ir užsirakinę. Ir nein prižadinti. Pasiliksam mašinom mėgot, reiškia. Šiaip iš tikrųjų, žinau, kad pirms įspūdis, tai kažkaip įvažiavau ir nė vienos mašinos. Gatvis plačiausias, šveisas, žiauriai ryškis. Ten dar matau kalėdinį papuošimą. Ir labai tuščia. Nu, bet naktis ir turbūt niek nereik norėti. O, šitas ženklas I love Kurik. Pagrindinė aikštė. Tai jo, žodžiu, atvažiavau į Kazachstaną, atvažiavau į Kuriką. Bet šiąnakt dabar tiesiog kažkur šitą atsistoju ir mėgtų mašinu, nes per vėl atvažiavau ir nieks. Ir čia tam miestelį ir tik ta vėjinį kažkiek svečių namai. Ir aniai dabar ir užrakinti ir man nieks ten neįleido. Dabar ir 0 laipsnių. Biški bus šalti, jaučiu mėgoti, bet kaip nors. Žodžiu, atsisveikinam, žiaurės pavaryks nori eiti mėgoti, bet pagaliau pasiekėm ton savo tikslą. Ir dabar jau turėsim biškėlį toliau kur pasivažinėti. Svarbu vežti po Sotoklis. Atsisveikinam, aš einu mėgoti gerą. Tai jeigu pažiūrėti iki pačią, gal paspausti like, paspausti subscribe, parašykit komentarą. Trara, jeigu turite draugų, pasidalinkit su draugas. Aš einu mėgoti, o mes susitiksim už keletas dienų ir pažiūrėsim, kas gero tam Kazachstane. Iki.